Sveiki, šiandien lankomės 5. objekte ir tai yra Frankensteino pilis. Ir iš dalies ši pilis yra susijusi su būtent tuo Frankensteinu, ką ir turime omenyje, kai išgirstame tą žodį ir kas pirmiausia ateina į galvą. Tai yra su Mary Shelley romanu. Mary Wollstonecraft Goldwyn Shelley buvo anglų rašytoja, išgarsėjo gotikinių siaubo romanų Frankensteinas arba šiuolaikinis Prometėjas. Romaną jį pradėjo rašyti 18 metų ir po poros metų 1818 metais pirmasis leidimas 500 egzempliorių tiražu buvo išleistas anonimiškai. Antrajame leidime 1821 metais, kuris pasirodė Paryžiuje, jos vardas jau buvo išspausdintas. Mary Shelley tėvas Williamas Godwinas buvo politikos filosofas, rašytojas ir žurnalistas. Jis laikomas vienu pirmųjų šiuolaikinių anarchizmo šalininkų. O Mary mama, Mary Wollstonecraft, taip pat buvo rašytoja ir moterų teisių gynėja. Būdama vos 16 metų, Mary užmezgė romaną su vienu iš savo tėvo politinių pasekėjų, Percy Bysshe Shelley, kuris tuo metu jau buvo vedęs. Persis taip pat buvo rašytojas, poetas. Šiandieną jis laikomas vienas iš romantizmo klasikų. Iš pradžių jie slapta susitikinėdavo prie jos mamos kapo senosios Švento Pankraso bažnyčios šventoriuje. Po to, kai Mary tėvas sužinojo apie juos, jis nepritarė jų draugystei, tad jie pabėgo į Prancūziją ir keliavo po Europą kartu pasiimdami Mary netikrą seserį Claire Claremont. Bet pinigų stygius privertė grįžti juos atgal. 1816 metais Percy Shelley žmona nusižudė ir tais pačiais metais jis susituokė su Mary. Taip Mary Godwin tapo Mary Shelley. Vis dėlto Mary Shelley gyvenimas nebuvo rožėm klotas. Mirties šešėlis Mary Shelley lydėjo nuo pat gimimo. Mary niekada nepažino savo mamos. Jinai mirė nuo sepsio praėjus vos 11 dienų nuo Mary gimimo. Mary Shelley turėjo 4 gimdymus ir persileidimą, kurie vos nepražudė jos, ir tik vienas vaikas išgyveno ir pragyveno ją. Percy Shelley buvo laisvos meilės šalininkas, o tai keldavo pavydą Mary. Manoma, kad Percy su Claire Claremont, Mary poseserė, buvo meilužiai, o ir pats Persis nedraudė Mary turėti meilužių. Taip pat manoma, kad Mary kita netikra sesuo Fanny Imlay irgi buvo Persio meilužė, kuri 1816 metais nusižudė. Percy Shelley mirė 1822 metais, kai per audrą nuskendo laivas, kuriame jis plaukė, nuskandindamas ir Percy. Tuo metu jam buvo 29 metai. Mary Shelley Frankensteiną pradėjo rašyti 1816 metais, kai jie visi kartu, dar su būsimu vyru Persiu bei netikra seserimi Claire Claremont, lankėsi Šveicarijoje pas Lordą Byroną. Lietingas oras vertė nelysti iš namų, todėl jie kelias dienas praleido užsidarę Byrono viloje, skaitydami vokiečių vaiduokliškas istorijas, kurios Byroną paskatino pasiūlyti kiekvienam parašyti po savo vaiduoklių istoriją. Taip Mary pradėjo rašyti jos manimų trumpą istoriją, kurią skatinama Persio išplėtė į romaną, kuris po 2 metų buvo išleistas. Manoma, kad rašytoje veikia daugybė veiksnių, kurie lėmė Frankensteino istoriją. Mary Shelley kaltės jausmas dėl motinos mirties, jos nerimas, sunkių santykių su tėvu įtampa, vaiduoklių istorijų skaitimas, susapnuotas košmaras, kuris labai išgąsdino ją, taip pat to meto naujausios mokslinės, chemijos, elektros ir evoliucijos teorijos bei filosofinės idėjos. Kelionės po Europą metu Mary Shelley visai netoli šios pilies atostogavo, maždaug už 17 km nuo čia, ir manoma, kad iš vietinių galėjo girdėti šios pilies istoriją. O jeigu tiksliau, tai būtent vieną istorijos etapą, tas istorijos etapas būtent ir suteikia šiai piliai mistiškumo ir tokių daugiau legendų, mitų apipina, ir būtent ta istorija galėjo įkvėpti arba duoti minčių Mary Shelley romanui Frankensteinas. Kada tiksliai pilis pastatyta, nėra žinoma. Pilis pirmą kartą paminėta 1252 metais Konrado II Reis von Brauberg ir jo žmonos
Elisabeth von Weitenstadt dokumente, kurie pasivadino von Onzu Frankenstein. Pilis Frankensteinų šeimai priklausė kelis šimtmečius, buvo išplėsta ir tvarkoma, kol galiausiai jinai tapo kaip prieglobstis pabėgėliams ir ligoninė. Galiausiai tapo nebeprižiūrima ir 18 amžiuje sugriuvo. 19 amžiaus viduryje jinai buvo restauruota. Vis dėlto šiai piliai mistiškumo suteikia vienas žmogus, kuris būtent ir yra siejamas su Mary Shelley kūriniu, kurio istorija, kaip manoma, ir įkvėpė Frankensteino romano idėją. Šioje pilyje 1673 metais rugpjūčio 10 dieną gimė Johannas Konradas Dipely. Gysino universitete jis studijavo teologiją ir filosofiją. Jis buvo alchemikas ir prieštaringai vertintas teologas. Jis parašė doktrininių veikalų pasivadinęs Kristianus Demokritus. Jo požiūris buvo prieštaraujantis tuometiniai tradiciniai bažnyčiai. Jis atmetė Bibliją kaip tiesioginį Dievo žodį, todėl jis turėjo ir pasekėjų, ir priešų. Galiausiai jis buvo įkalintas už hereziją 7 metams. Per jo gyvenimą netradicinės Dipely idėjos ir praktika sukėlė daugybę keistų istorijų ir gandų apie jį. Jis pagarsėjo savo eksperimentais ir bandymais sukurti gyvybės eliksyrą. Buvo kalbama, kad jis bandė nusipirkti Frankensteino pilį mainais už savo naujai atrastą eleksyro formulę, kuri buvo žinoma kaip Dipely aliejus. Anot jo, ši formulė buvo kiekvieno alchemiko svajonės viršūnė – gyvybės eleksyras. Bet jo pasiūlymas buvo atmestas. Taip pat gandai sklando, kad Frankensteino pilyje jis praktikavo anatomiją. Atliko bandymus, kurių metu bandė perkelti sielą iš vieno lavono į kitą. Beje, sielos perkelimo bandymai tuo metu tarp alchemikų buvo gan įprastas eksperimentas. Kiti gandai pasakoja, vienas vietos ministras apkaltino Dipely išplėšus kapus, siekiant eksperimentuoti su kūnais, o vieno eksperimento metu su nitroglicerinu susprogdino Frankensteino pilies bokštą. Už visas šias neįprastas veiklas jis buvo išvarytas iš miesto. 1733 metais 60-metis Dipely parašė lankstinuką, kuriame paskelbė, kad sukūrė eliksyrą, kuris leis jam gyventi iki 135 metų. Deja, po metų Dipely numirė, spėjama nuo insulto. Vis dėlto panašu, kad pusė šių gandų yra netiesa. Pavyzdžiui, nitroglicerinas buvo išrastas vėliau negu Dipely gyveno, tad bokšto susprogdinti jis niekaip negalėjo. Ir aplamai apie Dipely yra pritemta nemažai gandų, legendų tokių, kad pavyzdžiui jis iš kapų iškasdavo lavonus ir su jais darydavo eksperimentus, bet tai turbūt jau buvo po Mary Shelley romano, kad labiau paaštrinti, suteikti šiai piliai labiau tokio mistiškumo ir galbūt kažkiek pritraukti ir žmonių. Šiais laikais pilis yra lankoma tikrai daug žmonių ir šiandieną yra nemažai žmonių ir jinai garsėja tuo, kad čia vyksta geriausi, įspūdingiausi Helovyno vakarėliai. Savaitgaliais čia vyksta įvairūs renginiai, kaip pavyzdžiui dabar vyksta vestuvės ir yra nedidelė koplytėlė, kurioje žmonės yra sutuokiami. Nors prieš tai mačiau, kad lauke susituokė ir šiandieną jau antros vestuvės. Tad skamba visai romantiškai susituokti Frankensteino pilyje, man atrodo, ar ne? Ne taip toli nuo Frankensteino pilies, kur ką tik buvome, maždaug už 100 kilometrų yra Frankensteino miestelis, toks kaimukas gal labiau. Ir jame irgi yra Frankensteino pilis, tik jinai dar labiau apgriuvusi, bet čia iš apačios jinai atrodo daug įdomiau negu ta, kur prieš tai buvome. Yra čia Frankensteino gatvė. Gal dar yra kokie nors Frankensteino namai. Persikelkime į dar vieną vietą, tai yra į Mary Shelley gimtąją šalį Angliją, kur čia yra namas pavadinimu Frankensteino namai.
Tai pasisvečiuokime, užeikime į svečius ir pažiūrėkime, kodėl būtent šis namas taip ir vadinasi ir kuo jis būtent susijęs su Mary Shelley romanu Frankensteinas. Į svečius mus priėmė pats šio namo, šios vietos įkūrėjas Krisas ir jis apie tai papasakos labiau, kas būtent yra čia per vieta. Kaip kilo idėja sukurti tokią vietą ir kaip ši vieta yra susiejusi su Mary Shelley romanu Frankensteinas. Visų pirma, reiktų pradėti nuo to, kad Mary Shelley gyveno Bate, šiame mieste, apie 1816 metus. Ir didžiąją romano dalį parašė čia, kas iš tiesų laikoma lyg paslaptyje. Daugelis Batą sieja su Jane Austen. Čia yra pristatomos jos knygos, jos darbai ir panašiai. Bet Frankensteino istorija, Mary Shelley istorija, buvo nustumta lyg į šalį. Prieš kelis metus, tiksliau prieš 4 metus, aš supratau, kad ji čia gyveno ir pradėjau domėtis ją. Ir kai daugiau perskaičiau apie ją, pamaniau, kad turiu šią istoriją pasidalinti, nes jos istorija panaši kaip ir romano. Tai tamsi, liūdna istorija. O dabar, kas ši vieta yra? Muziejus? Taip, tai muziejus persipinęs su lankytojams skirtomis atrakcijomis. Tai yra, kad lankytojas gauna multisensorinius pojūčius. Tu ateini čia, vaikštai visai kitokioje aplinkoje. Visada skamba keisti garsai, muzika, galbūt ir dabar fone girdisi tai, kvapai, visi namai yra išpuošti gotiškai, kad pajusti tą tamsumo jausmą. Tai, ką mes bandome padaryti, tai papasakoti Mary ir romano istoriją jų pačių atmosferoje, kad galėtumėte emociškai tai pajusti. Po vyro mirties Mary Shelley atsidėjo sūnaus auginimui ir rašymui. Daugiau nebeištekėjo. Iki pat mirties jį redagavo ir rašė kūrinius, rinko ir redagavo buvusio vyro Persio Shelley raštus. Rašė istorijas moteriškiems žurnalams. Mary Shelley mirė 1851 metais, vasario 1 dieną, sulaukus 53 metų, kaip manoma, nuo smegenų auglio. Frankensteino romanas, parašytas daugiau kaip prieš 200 metų, tapo vienu populiariausių kūrinių pasaulyje ir yra laikomas vienas iš mokslinės fantastinės grožinės literatūros pradininkų. Jis tapo įkvėpimo šaltiniu kitiems autoriams, buvo perleistas daugiau kaip 280 kartų, sukurta daugybė romano ekranizacijų ir perdirbinių nuo animacijos ir siaubo filmų iki muzikos kūrinių ir spektaklių. 2021 metais jos pirmojo leidimo romano kopija buvo parduota daugiau kaip už $1 milijoną. Nu, ko laukti? Nebeto. Gal reikalai kažkaip. O, iš tikrųjų elektrą trenkiu, bet ne taip, kaip nuo piemens. Tai tokia yra trumpa istorija apie Frankensteiną ir keletą jos vietų. Iš tikrųjų, Frankensteino vietų yra dar ir daugiau. Pačioje Anglijoje yra netgi baras irgi Frankensteino, kuris yra visai kitoje Anglijos pusėje. Bet, šį kartą nenuvyksime į... Tad tiek šiam kartui ir iki kitų kartų. Iki.